Labas draugai, su jumis vėl Evgenijus ir sekanti mano veikla, jinai bus taip įdomiai. Nu, matot, žinot jo, kad čia tokia mano palikimas ir aš pasakau tai, ką aš manau svarbu sužinoti, kas svarbiausia, kad jūs galite pritaikyti savo gyvenime. Tai yra, kad aš manau iš savo patirties ir iš to, ką aš darau gyvenime, kad tai yra prasminga, tai galima panaudoti jūsų realiam gyvenime. Nėra mano tikslas išpažinti, kokią tai padaryti. Ir papasakau tai, kas, pavyzdžiui, nematau prasmės, bet pasižadėjau. Todėl aš pasakosiu tik tai, kas matau, kad jūs galite pritaikyti, galite kažką iš to suvokti, suprasti. Ir jūsų ačiū, jūsų laikai, tam įrodymas. Todėl šiandien papasakosiu apie tokį, sakykime, pusiau šeimos verslą, apie kinologą, nu tai yra šunų veislinas, sakykime, ne, šunų veislinas, kaip tik norit pavadinkit, aš kalbu visada paprastai, turiu mane labai paprastai supranta visi žmonės. Ir tai užsiima mano sesė, aš nepasakyčiau, kad tai, sakykime, ten mano toks verslas veikla, bet be abejo, kadangi sesė jaunesnė už mane, jinai tos šuniukus visada mylėjo ir visada svajojo, ir kada jinai pirko, aišku, nelabai mokėjo ten dresiruoti, mokinosi ir taip toliau, tai aišku, aš tą žinau viską iš vidaus, nes tai yra visgi, kaip būtų mano šeima. Pas ją turbūt dabar didžiausias veislynas šunų. Jos šunys laimėja pasaulio čempionatus, ten, nu, žinot, šunys pasirodo turi grožio konkursus. Na, visokių konkursų turi, bet yra grožio konkursų, tai aišku, veislės, kad atvyktų tam tikrus parametrus, tai aiškia, genetika, reikia žinot, kas ir kaip ir ką, visokie standartai šunų. Nu, tai yra. Bet aš vis tiek kalbu apie veiklą, apie verslą ir todėl labai trumpas turbūt bus video ir bus galbūt keistas kažkam, kad galbūt tai paprasta daryti, iš tikrųjų, nu, ar tai paprasta? Pasakysiu apie tai, kokie minusai ir kokie pliusai. Matot, jeigu žiūrit mane senai, žinot, kad pas mane vertybės, ir aš visiems propaguoju tas vertybės, kad daryti tai, kas jums patinka. Uždirbti pinigus iš to, ką jūs tikit, kad tai atneša naudą žmonėm, ar tai jūs veža, ir tada jums bus vidinės energijos ir jūs pajėgsit išlaikyti, atlaikyti, kurti daug metų ir galų gale, nu, sakykime, patirti sėkmę, džiaugtis tais rezultatais. Daryti tai dėl pinigų, tiesiog, aš nežinau, yra verslų galbūt tokių arba prastų darbų, kur, nu, eini iš tikrųjų tam, kad daug pinigus, bet, nu, niekada nebūsi nelaimingas, neturtingas, nesėkmingas. Turėl mes kalbam apie tokias galbūt ir vertybės ir būtinai daryti ir kad galima uždirbti iš visko, ką jūs tai galite įsivaizduoti. Galima iš visko uždirbti, galima uždirbti ir gyventi iš, vat, pavyzdžiui, veislino šunų. Todėl, pirmiausia, be abejo, reikia mylėti savo veiklą, esi tiesiog įsimylėjus ant tiek, kad aš nežinau, šiek tiek manau per daug, nu, bet čia tokie, kitokie dalykai. Taigi, koks principas? Daug kas mano, kad jeigu nori iš kačių, nežinau, žiurkienų, gyvačių, ten ar triušių, tai yra tiesiog reikia ko pigiau arba nupirkai porelę, jie ten dauginasi ir tu vat pradavinėjai, bet ne taip paprasta, nes jeigu pas tave genetiškai yra geri, reikia pirmiausia žiūrėti tik veislinius, ne, genetiškai geri, reikia daug laiko skirti jiems jų auginimui, jų priežiūrai, nu, dresavimui, sakykime. Toliau reikia daug investuoti pinigų į kelionės ir visokios, nepasakysiu varžybos, bet kaip konkursai, parodos. Ten jis gauna visokius apdovanojimus, tai yra tampa ir jo vertė kyla. Nu, kaip žmogus, kuris turi ten tris aukštosius, anksčiau sakydavo, kad o, priimsim tave į darbą. Tai va čia tas pats šo. Kadangi ten teisėjai vertina, jisai auga. Aišku, tam reikia investicijų. Dabar kiek reikia investicijų? Nu, pradėkit, tapkit ten miesto, kad būtų pirmo vieta čempionas. Lietuvos, Pabalčio, Europos, visokių yra parodų tarptautinių, Kraft, va dabar, man atrodo, jinai į Kiniją ar Japoniją nori skristi, pasaulinė paroda. Ir jūs po truputukai išsiaiškinat, kas yra kas. Problemos didžiausios, aišku, kai pradėjom taupyti. Nupirkam pagal skelbimą, neaiškios kilmės 50 eurų, bet atsieit veislinis, nu ir aišku, tai būna psichika sužalota, gali pult vaikus, gali jūs pult, gali būti neadekvatus, įsijot namė ir taip toliau. Kada tu turi genetiškai, nu, reiškia, jo veislinį gyvūną, jisai tokių dalykų nedaro. Jisai iš karto, jo genetika jau yra kultūringa. Jisai nėra piktas, jisai nėra durnas, jisai nėra kvailas, jisai lengvai dresiruojamas, jisai puikiai sutarė, nes jo genetika jau tokia. Ir dėja ir beja, nu, mes žmonės irgi panašus. Reiškia, turi iškoti, nu, tą, ką gali įgyti, įsipirkti, bet tiesiog nereikia prasidėti su
antrarūšiais, trečiarūšiais ar kažkokiais. Reikia visada ieškoti pačio geriausio veislyno, pačio geriausio šuniuko, pačio. Kodėl? Nes tai yra garantija jums į sėkmę. Taip, yra visokių daug ir sesė, aišku, visada pyksta, kai, kadangi jinai sukasi tam ratėjote, nežinau, turbūt 15 metų mažiausiai, nežino, kaip žmonės nesažiningai elgesi, apgaudinėja, pardavinėja, atseit veislinius iš tikrųjų ten sužaloti, kokiom sąlygom laiko tos šuniukus, nemyli jų, gyvena, maitina blogiausių maistų. Nu ir jinai pyksta, kadangi jinai myli to, nu, bet žmonėms nieko nepadarysi. Todėl grįžtam, kaip daromas tas verslas. Joriškis, jūs įsigyjat pačius geriausius ten šuniukus. Nu, porą arba jūs galite turėti vieną ir paskui kaip ten kirkinti, nes suvedinėti, sakoma, nes su kitu irgi labai, labai wow, jo, kad gimdusi šuniuką. Ir iš esmės, jeigu pas jūs čempionai po metų, dviejų, trijų, čempionai, tai yra jūs jos mylite, jūs dresiruojate, jūs žinot, kokia mityba, kas tinka, kokie veisliai, vaikštot, netingit, nesėdi namie ir ten valgo bulkas ir paskui galvojat, nupirko gerą, bet ne. Tiesiog turit suprasti tą analizuoti. Tai nebus taip savaime. Tai reikia suprasti viską, ką reikia suprasti apie šunys. Nu, ir apie kitus gyvūnus, bet imam šunys, ne, kur aš. Ir jūs auginat. Ir jūsų tas, arba patinas, ar ta patelė, ne, kalė, vadina, ne, tampa, wow, laimėtoja, čempionė, čempionas. Ir jūs suvidinėjat ir atitinkamai gaunat šuniukų už tą suvedimą ten, ar vieną, ar kaip susitarėt. Ir kaina šuniukų gali kainuoti 1000, 2000, 3000 eurų, jeigu jie yra wow, yra gerų kilmingų tėvų, patys yra irgi laimėję daug varžybų, gera genetika ir atitinkamai vertėjų didžiulė. Taip, mano sesė, pasi šuniukai, nebuvo niekada turbūt pigiau 1000 eurų, kas yra kitam žmogui kosmosas, sako, aš norėčiau šitą šuniuko, radau skelbimę ten 100 eurų, nu tai... Čia turbūt, kai vokti automobilį, nusipirkti pigų turbūt, bet todėl čia strateginis toksai įimas, sakau, čia neišėjęs taip, kad galvojot, kiti galvo, wow, šuniukai po pusantro tūkstančio, aš nekalbėsiu apie kokią veislę, tai jokio skirtumo, o aš irgi nusipirksiu, suvesiu, gims ir parduosiu po 1000 pigiau, arba 500, jums nepavyks, tiesiog jūs nieko nepasieksit. Ir matot, kad visur yra kažkokia strategija, visur yra meilė, visur yra laikas, visur yra investicija, laiko, proto, žinių, mokymasis. Ir čia net neklausimas pinigų. Taip sakysi, tu aš pusantro tūkstančio negaliu ten nusipirkti. Visi gali už pusantro tūkstančio, gali taupyti 2 metus ir nusipirkti patį geriausią veislinį šuniuką. Bet vien tai, kad jūs nupirksit, neatneš jums nieko. Tai reikia ir parodos, ir treniruoti, ir dresiruoti, ir skaityti. Parodos nukainuoja jos, bet jūs galite laimėti kažką, tai jau tada suvesti, tada dar investuoti ir jūsų tampa, nu, čempionas. Visi nori čempionų, nuo čempionų vaikų. Ir vat jūsų, nu, ir brandas kaip tokio, ir labai lavinti save, kad suprastai, manu sesė ten ir teisėjavo, ir treniruoja, ir visai. Ir tai yra, nu, kaip gali būti blogas verslas, kai žmonės gauna tikrai su meilė išaugintus šuniukus, ne, kurie džiaugiasi, kad jų gera genetika, jie jų psichika sveika, duoda patarimus, bendraja, palaiko. Nu, žinot, nu, kaip šunys, žinot, katės, pa žmonės, kas turite, kai vaikai, nu, beveik kaip vaikai, ne. Ir iš tikrųjų galim turėti didžiulį džiaugsmą su jais, džiuginti save. Kiek ant jos, žinot, mano nuomonė apie tas gyvūnas, nu, bet aš irgi, mes turim irgi su žmona katė. Džiugina mus, tikiuosi, mes džiuginam irgi ją, mylim. Bet čia yra puikus verslas, kurį galim užsidirbti, iš kurio galima gerai gyventi. Be abejo, verslas reikalauja statistikos, skaičių, marketingo, turėti strategiją, reikalauja taip pat investicijų, maitysit blogai, nesportuosit, nevaikščiosit, nu, su šuniukais, bus problemų. Matysit kokybiškų maistų, suprasit, kas yra gerai jiem, kokios veislės yra problemos, nu, tarkim, suprasit absoliučiai tą produktą. Jo, produktą, nu, sakykime, taip pasakyti. Ir turit labai mylėti tai. Kiti pasakys, kas gali būti geriau už tokį verslą. Man labai patinka šunys, kaip mano sesė, aš juos turiu, man jų per daug nebūna, pas jie būna po 10-15 tų šuniukų, jie ten laksto, atvažiuoja, dėjo, kaip jis susitvarko. Jinai kaifuoja, neįsivaizduoja savęs be to. Atitinkamai, aišku, jinai žinoma, jie kreipiasi, jos ieško, eiliai įsireikiojo, kad gaut šuniuką, kur tik nepardavinės šuniukus, po visą pasaulį.
Visi laukia, kada gims, nu, va, tos ir tos kalytės, ar ten patino, ar dar kada bus šuniukų, aš pirmas. Tai neatsitinka per metus ar du, tai atsitinka per daug, daug laiko įrodymo, kad tu laikaisi. Jo, tų kriterijų, tų sąžiningumo, meilės, to, ką tu įdedi, tu visada gausi gražą. Nu, toks versas įdomus, sakau, kaip aš kadangi jame viską žinau. Nu gaila, šitie video mano jie tokie į vieną pusę, aš neturiu, aš žinau, kiek jūs klausimų turite, negalbūt, wow, tokių, bet negaliu atsakyti. Bet aš tiesiog noriu jūs motivuoti realiai, kad tai yra įmanoma. Prie šitų verslų aš pasiliečiau, dalyvavau, dariau, kūriau. Kažkas tai ir galite jūs padaryti, nereikia kažkokių ypatingų sugebėjimų, arba tai neturi pasisekti, tam yra strategija. Pakalbam dabar trys dalykai, jo problemos, pliusai ir kiek balų aš duočiau iš to verslo užsiimti jį. Tiesiog tie balai, aišku, aš duodu tai iš savo pozicijos, ant kiek tai yra įdomu, naudinga žmonėje, neša pelną, sakykime. Minusas didžiausias, kad yra gyvas sutvėrimas, su kuris gali mirti, kuris gali gimdydamas ten neišgyventi, kuris gali blogai vystytis, kuris gali, nu nežinau, ten nunodyti jį gali, kas nors, nu, taip nebuvo tokių kažkokių situacijų, bet buvo pasiesi, kad taip ir numirdavo, ir yra 8-9 metai apanka, ir įvairių dalykų, nu kaip, nu, čia yra gyvas, ir todėl, jeigu jūs labai jautri širdys, tai jūs kentėsite nuo to, jūs būsite pastovi nelaimingi, todėl reikia, nu, neužsimto. Taip pat, jeigu jūs galvojate, kad gyvūnas privalo kažką ar skolingas, ar jisai tikrai nemirs, nes jums reikia pinigų, arba jūs taip norit, ne, čia yra force majeure, tai yra nenumatyta aplinkybė, kad tai gali būti, pataikyt po mašiną, dar kažkas, tai aišku, jūs visi visada kalti dėl to, bet tai gali atsitikti, nes tai yra gyvas sutvėrimas, ir tai nėra, žinot, kompiuteriai, automobiliai lūšta, atrodo, kai inžinierius gali padaryti gerą daiktą, kuris pravažiuoti gali milijoną kilometrų, ne, automobilis arba kažkoks agregatas, jis net lūšta, o čia gyvas. Ne tą suvalgė, ten, nežinau, pabėgo, užpuolė kitas šokoks durnas ten ir taip toliau. Todėl čia yra ta rizika, force majeure visada egzistuoja. Todėl, aišku, geriau turėti 3, 4, 5 šunys. Nu, tiesiog tai jau toks veislynas, kuriame tu, sakykime, turėdamas daugiau, minimizuoja riziką su kažkas nepavyko, ten, nežinau, peršalo, susirgo, yra kiti ir taip toliau. Išlaidų reikalauja taip, neįmanoma suvažinėti, nu, aš apie minusus kalbu. Apie trūkumus tokio verslo. Neįmanoma taip, nu, žinot, per 2 metus aplankyti visas parodas, susirinkti medalius ir viskas. Tu turi vis tiek dalyvauti ir nuolatinis procesas. Toliau jūsų sutvėrimas gyvas sensta. Jisai numirs. Ir jis negyvena 5 metų kaip žmogus. 5, 7 metai, jau, nu, 5 turbūt 6 metai, jis jau senas, jisai jau viskas. Tai galinasi labai trumpas laikas, kada jis gali ten palikti palikonių, kada jis geroje formoje, o po to jis jau sensta ir tu jau parodos, aišku, yra senjorų parodos visokios ten, bet jau. Ir tu reikia labai mylėti, nes tu nemygdysi, jeigu jų neatiduosi ir neišmesi, tai yra gyvas atvėrimas. Todėl tai yra tokie trūkumai. Privalumai – džiaugsmas. Nu, mesgi kokie būtum laimingi, kada bendraujam su gyvūnai, su gamta, kaifas, sveikata. Patys turėsit puikią sveikatą, nes tie šunys visada jūs vedžios pasivaikščia, negalite išvengti. Tai yra tokie privalumai, tai yra tikrai malonus, fainas darbas, taip, kakučius valyti ir ten visokie dalykai, tai yra įtrūkumus, bet nu smagu, žinot, ar dirbti gamykloje ten štampuoti, nežinau, kažkokią detalę, ar užsiimti tokią nuostabią veiklą, bendravimus komunikacijos su žmonėmis, parodos, kur tokie patys išpratėję kaip jūs, kaip foja, augintinių savo vežo, jos ten, nežinau, šukuoja, kerpa, ten plauna, ten ką tik bučiuoja užpakalį, nu toks labai savotiškas toksai dalykas, nors aš manau, kad va taip, tokie verslai su tais visam katėjim ir taip toliau, aš manau, jie parodo, kaip reikia mylėti savo darbą. Paroduoju, niekada nematysi žmogus, kuris nekenčiu šunų, fu, čia prisikakojo, ble. Ne, jie kaifuoja. Ir aš manau, tai yra geras pavyzdys, kaip galima mylėti tai, ką tu darai. Ir puikiai gyventi, keliauti pa visą pasaulį, dalyvauti parodose, ten visokių, tai ko tik ten tiem šunim, nežinau, nedaro, perka ir ten taip toliau. Labai, labai, labai pasimokinkit. Nuėkit į parodos, pažiūrėkit, kaip žmonės myli jie ten, keista net būna atrodo, ne? Bet iš tikrųjų, jeigu jūs tokią veiklą susiracit savo, mano yra tas palikimas apie tas veiklas pasakot, kad reikia tik tai daryti tai, kas patinka, veža, kas motyvuoja, ugdo jūs kaip asmenybė, jūs būti laimingi ir turtingi. Iš 10 balų man sunku vertinti, matot, nes aš kaip sakau, čia turbūt 90% turi būti meilės ir 10% noro pinigų.
bet visgi privalau papasakot, nes nu aš turiu sąlytį, mažai kas iš jūsų turi sąlytį, kas žiūri mane su tokiu verslu, todėl įdomu papasakoti apie tokius dalykus, o ne ten kaip, nežinau, statyti namą ir dabar, ar ten, nu tai ką daro visi dažniausiai. Dropshippingą, nu ką man pasakoti apie dropshippingą, čia visi dabar pasakoja, papasakosi apie kažką tokio unikalesnio, kad ir čia galima išgyventi ir pasirodo. Be abejo, jeigu jūs turėsite ten kreivų, šleivų šuniukus, kažkokius, nu, katytės, bet ką, gyvūnus, ir štamposit juos ten, laikydami kažkiam narve, ir pardavinėsi po 30 eurų, jūs neuždirbsite, neišgyvensite. Čia reikia kelt kartelį. Aukščiausia, jo. Ir todėl iš 10 balų man sudėtinga duoti aukštą balą pačiam galbūt verslo modeliui, nes jis ir toksai mano požiūriu, aš nenorėčiau užsiimti tokiais verslais. Ne. Aš iš vis laikau, kad gyvūnai turi gyventi gamtoj. Ir tai visi žino, nors patys turim katę. Nu, nenusilaikėm, nors aš skaitau, kad nu, žmonės šiek tiek galbūt net tokie egoistai paima tą katę, kad džiugins save, o ne kad ją. Nu, ką darysi? Taip yra. Kiti net vaikus taip, kurie iš vis saugia žmonės, tai tokiam bando, kad džiugintų toliau tie vaikai, kuriem 18-25, kaltina jos, oi, gerk, mes šito gyvenimą paukojam, su gyvūnais, džiugink mane toliau, laiko jos, stengiasi išlaikyti. Todėl man per melį ir per viską, aišku, čia verslas kaip tas 10-10, bet pavyzdžiui, kad pardavinėti ir pinigus išdirbinėti iš tokių dalykų, nors tai yra, nu, gražus, nu, kodėl, geriau tu padaryk nuostabius gyvūnus, tos netokius, sukurk, išaugink, kad žmogus kaip sesiai dėkoja už tai, kad kokie šuniukai, kaip super, kaip smagu, nerealiai, bendrauju su visais, nes tai nežino, ką mylės, aš galiu visada iš jūsų pasiimti atgal, atiduokit man, aš pasiimsiu atgal. Būdavo tokių dalykų, kad įsikraus, pargimsta vaikai, nesusitvarko, sako, nekankinkit, aš paimsiu atgal, bet tu šunų turi labai daug. Tai iš kaip biznio pozicijos aš duočiau kokias 5-6 balus iš to. Ne iš tai, kad gali užsidirbti, bet labai daug force majorų. Ir jeigu žiūrėčiau tik pinigais, yra pakankamai sudėtingas verslas. Ir jisai daug labai tokių, nusakau, nenumatytų aplinkybių, rizikos. Taip pat, kadangi toks veislynas, jį sunku pavirsti į tokią, žinot, kaip žirginas, ne, tarkim, tai žirginas, pasamdi žmonės, jie ten kažką daro, bet tu jau tada žiūri į pinigus. Jeigu pavirsti į tokį veislyną, kur ten pas tave 100 šunų ir kai versas, ten dirba tokios, kaip mano sesė, žmonės. Jo, bet čia, nu, Lietuvoje neįmanoma tokio padaryti, čia nėra tik nei klientų, nei. Todėl duodu 5 balus. Iš pačio kai verslo, kad daryti, nu, tai aišku, kad tu myli jį. Todėl paimkim vidurkį, duodu iš 10 balų, 6 balus. Nauda, galimybė užsidirbti ir pačio verslo prasmė. Viskas, ačiū. Rašykit komentarus, paspauskit like, pasidalinkit, galbūt kam nors pravertė tas šunų veislynas, gyvūnų veislynas ir bandymas susidirbti iš to pinigų. Ačiū, su jumis buvo Evgenijus. Iki.